tai štai kas yra. Tai dabar pats metas, man atrodo, yra mums pasišnekėti apie kagabistus, nes jau matau iš jūsų kalbų, kad artėjate prie to. Tai Česlav Olševski, toks Lenkų rinkimų akcijos veikėjas, pasiūlė išviešinti KGB prisipažinusius bendradarbius, tik tai kažkodėl dar jis įrašė, kad reiktų išviešinti ne tik juos, bet ir tai, ką jie pasakė saugumo departamentui mūsų prieš tai. Na, tarsi pats iš anksto savo užkirsdamas kelią, kad bent jau kas nors svarstytų tokią iniciatyvą. Bet klausimas ne apie tai, o apie tai, kodėl būtent Tomaševskininkai imasi tokios iniciatyvos, o ne tie, kurie ten savo skaidrumo standartus posėlėje aukščiausius. Čia pats kalbė apie Tėvynės sąjungą. Nu taip, taigi sakė Anukas, kad man net sako per aukšti šitie skaidrumo standartai. Tai vat kodėl Tomaševskininkai, kurie tradiciškai laikomi prorusiškais, nori išviešinti KGB sąrašus visus slaptus? Čia vėlgi galimi yra keletas variantų. Vienas iš variantų yra tas, kad Tomaševskininkai puikiai supranta, jog šitos kadencijos Seimas nieko panašaus nepadarys. Ir todėl jie gali lošti šitą kortą, kad vat, mes esame tie tikrieji antisovietikai, nors tuo pat metu mes žinome, kad savo laiku tos partijos pirmininkas ponas Valdemaras Tomaševskis vaikštinėjo su Georgijos juostele. Taip. Sovietinės pergalės dienos proga. Bet nebūtinai su KGB dokumentais kišenės. Bet nebūtinai su KGB dokumentais kišenės ir čia gali būti dar vienas variantas. Čia gali būti tiesiog variantas, kad kovoja senosios kartos Rusijos agentai su naujosios kartos agentai. Viena vertus yra pasakyta gyvojo klasiko, kad buvusių kagabistų nebūna. Bet kita vertus, niekas netrukdo priimti naujus agentus, kurie gali žaisti jau visiškai kitokius žaidimus ir dėlionės. Tai, Nagli, ką Marius čia sako, tai iš tikrųjų, jeigu Olševskio įstatymas netyčia netikėtai būtų priimtas, tai KGB bendradarbius tektų išviešinti, o FSB ir GRU, tai tenai neliečia šitam įstatymą reikalai. Bet lengviausias KGB informatoriaus kelias apsisaugoti, tai būti Seimo nariu ir pasistengti balsuoti taip, kad nepraeitų tas įstatymas. Ir ką mes matome, šitas Olševskio mėginimas yra 7. Nu, kartais jį pasirašo ir kiti jų frakcijos asmenys arba jų partijos asmenys, Seimo nariai. Tai bendra masė pasižiūrėjus, kas balsuoja prieš, tai visada balsuoja iš visų partijų. Nu, daugiausia prieš balsuoja iš konservatorių, bet kadangi ten dabar daugiausia, pas Socdemus dabar buvusių komunistų labai mažai liko. Užtat pas konservatorius jų ten didelė gausa iš vyresnės kartos. Nebijotinai, kad dalis jų buvo KGB informatoriai vienokia ar kitokia prasme. Bet ir kitose partijose netrūksta, tai šitas įstatymas neturi jokių šansų. Ir aš iš dalies Olševskį pateisinčiau čia, manau, iš desperacijos įrašė tą visiškai nereikalingą. Visiškai nereikalingą, kuris automatiškai. Jo, automatiškai garantuoju. Bet ir taip, ar būtų įrašęs ar neįrašęs, vis tiek šansų tos įstatymas neturėjo. Čia kaip ir Seimo nutarimas, kurį šį vakarą pristatė vakariniam Seimo posėdį, opoziciniai darbotvarkiai Petras Gražulis, mūsų partijos pirmininkas, kadangi valdantieji antradienį jam neleido to nutarimo pateikti dėl priešlaikinių Seimo rinkimų, tai dabar buvo priversti balsuoti, kadangi opozicija, kaip sakant, turi savo darbotvarkę ketvirtadienio popietę. Nu ką, 6 konservatoriai, 2 liberalai už. Visas ir persikrovimas. Nebus jokių priešlaikinių Seimo rinkimų. Netas pateikė, galbūt būtų... Nesvarbu. Žodin parašyta, bet būtų kitas pateikęs, tai būtų gal daugiau surinkęs balsų. Bet čia klausimas, dar pabaikim tą kagabistų temą, jinai labai įdomi. Vat Irena Hasė Seimų, reiškia, pareiškia, kad iš karto, kai tik Olševskis pateikė tą įstatymą, kad tai prieštaravo konstitucijai, baigė čia šnekastas ir... O iš kurinčio tokia jau konstitucijos specialistė ir taip toliau? Čia ne jį nusprendė taip, čia vėlgi tas konservatorių partijos valdantys štabas, gal čia frakcijos lygmenį, žemesniam lygmenį, jie turi puikų instrumentą nuo už praeitos kadencijos, kada buvo Seime statutė ir šitą nuostatą, kad Teisės ir Teisėtvarkos komitetas turi teisę vertinti, ar įstatymo projektas atitinka konstituciją ar ne, galimai. Ir jeigu jis nusprendžia, kad galimai netitinka, tada Seimas balsuoja pritarti šitą išvadą ir nepritarti.
Tokiu būdu gudragalviai prieš keletą kadencijų išsprendė diskusijų klausimą. Diskusijų iš esmės nebūna. Už ir prieš. Keturi už, keturi prieš. Reiškia, už tokį projektą gali pasisakyti keturi asmenys ir diskusija baigėsi. O jeigu šito vėzdo nebūtų, šitų žirklių nebūtų ir projektas liktų darbo atvarkiai, tai prasidėtų visa rutina, svarstymas, pristatymas, pokalbį, būtų labai daug agitacijos. Ir pradėtų aiškėti, kas labiau palaiko, būtų kas mažiau. Taip, ir būtų daug diskusijų, žiniasklaida prašytų. Tai geriausias pavyzdys, konservatoriai šito žirklių ar kardo griebėsi, kada jam labai nemalonu, Petras Gražulis praeitais metais pateikė Igničio akcijų sugražinimo valstybei privačių. Ir iš karto Šedbaras iš karto šitą vėzdą panaudojo. Prieštaravo konstituciją, į Seimo posėdį, Seimo daugumą nusprendė, kad prieštaravo konstituciją. Negalima gražinti akcijų valstybei, nes tai sugriaus teisėtus verslo lūkesčius gauti pelną. Tai vat jūs visi verslo, o aš apie KGB noriu. Tai čia tas pats, pats prietaisas buvo panaudotas. Bet dar yra vienas argumentas, kad valstybė teisėtus KGBistų lūkesčius gali pažeisti. Nes jiems garantuota buvo, kad niekas jų neviešins. Niekas. Tai teisėti verslo lūkesčiai gauti pelną iš privatizuotų Igničio akcijų, teisėti KGBistų lūkesčiai, kad tai, kad jie dirbo KGB, niekada nebus išviešinta ir dar jie mirus, dar 10 metų nebus išviešinta.